Rusijos gynybos ministras Sergei Šaigu, susitikęs su žinomu serbų režisieriumi Emiru Kusturica, pasiūlė pastarajam tapti Rusijos armijos teatro vyriausiųjų režisieriumi. Serbas pareiškė, kad toks pasiūlymas jam yra didelė garbė. Savo būsimojoje pozicijoje jis planuoja į minėto teatro sceną perkelti kai kurių savo filmų siužetus. Emiras Kusturica seniai neslepia savo simpatijų Rusijai ir jos kariuomeniai. Pavyzdžiui, prieš kurį laiką jis demonstratyviai lankėsi Rusijos kariuomenės centrinėje cerkvėje. Rusijos armijos teatras buvo sukurtas 29 metais. Jis specializuojasi spektaklių karinėmis temomis pastatymuose. Minėtas teatras turi didžiausią teatro sceną Europoje.